rytas, laba diena, labas vakaras. Šiandien nors planų tikrai labai nežinau, kažkaip pastarosiomis dienomis tikrai buvo viskas labai suplanuota, viskas ėjosi pagal planus, viskas tikrai gerai. Tikrai pasidarėme, ką turėjome pasidaryti, tikrai filmavome daug, ką turėjome visai nusabės dienas, todėl galite naitės pažiūrėti. O šiandien penktadienis ir tikrai net neįsivaizduoju, ką daryti. Na, žinoma, aš dalykų, tai pasidaryti visus namų ruošos darbus ir tada dar namų darbus. Bet tai neįeina į mūsų epizodo dalį, todėl reikia pagalvoti, ką veiksime, kai pasidarysime tos darbus. Reikės sesę pasiimti, o tada matysime, galbūt išvalysime kašės pažaisti prie penktos, arba, nežinau, pasačiau, kai žiauri purvinas, reikia darysiu plauti, žodžiu, pilną darbų, bet ir to pačiu nepilną. Tikrai nesugalvoju, ką galime šiandien veikti, bet taip. Pradedam savo dieną, būnam laimingi, šypsimės daug, mylime save ir mylime kitus ir atlėjom savo dieną. 20 minutes later. Atėjo siunta, žiūriu. Kiek spėjau pagal formą, bus įdėklas, todėl patikriname, kas čia yra. Opa, pasakysi, kad ne iš Kinės, vas ne? Įdėklas taip apigiai buvo, todėl pažiūrėsime, kaip jis tai mum užsideda ant telefono ir kaip prisitaiko. Nes šitą įdėklą jau visok, kai matote, vagi atsilupinėja visas jau pabaiga. Šiaip žinok, tai gerai atrodo. Juoda spalva. Kaip gražiai prisitaiko, kiek matau prie telefono, todėl viskas kaip ir normaliai. Aišku, įdomu, koks atsparumas jo bus. Nes šitas tai buvo visai atsparus šiaip palyginus. Pradėjau tiesiai iš mokyklos. Dabar galime kažką tai veikti. Taip vieni kalbėjo, kad šiandien prie penktos kažiuką žais. Vėl rašiau, ar žais šiandien ar ne, bet dar netrašo, todėl dar nėra aišku. Ir dar vienas dalykas, prašiau modiai, tai yra modeliukų iš TWS. Bet jei norės ir galėjo šiandien, žinoma, grįžt dar kaip bus šviesu. Reiktų gal užlipti biškį į ringą. Pakovot. Prisiminti senus laikus. Būtų sai neblogai šiaip, manyčiau. Turiu du tokius variantus, kurie nežinau, ar įvyks ar ne, bet turiu. Truth goes some robins and he's playing Batman, Freddy's gonna rob him. Yeah. I got the Glock in my Robbie, 17 shots, no 38. Yeah, I got the Glock in my Robbie, 17 shots, no 38. Yeah, she's fine, wondering will she be mine. Walk past, I press, rewind, see that ass one more time. And I got this soda, Remy boys that go. Taip gera. Ai, nei vienas iš jų variantų neįvyks? Tada nežinau. Tada tiesiog kimarinsim namio, manyčiau. Reikia gal žinoti dvi ratuką įsitraukti kokį, pavažinėt su juo. Per daug vėsų su juo važinėt, bet. Nebe vasarą, irgi vis dėlto. Gerai, pagalvojau, kad reikia tiesiog dingti iš namų trumpam, ta prasme, dingti tai, kad tiesiog veikti kažką kitokio, ne tik sėdėti namie. Todėl tik aš įsivarau su mašina į ką šiektelės, pažiūrėti, ar kažkas tenai yra, ar ne. Kaip mašina kokia purina, tai kad... Ai, ai, ai. Teodorai, žaisk. Į vlogą papulsiai, žaisk. Nu, davai, žaisk, žinai. Padaryk kažką gali, va, pasireikšti. Tai gerai, vasarai. Negalima keikti. Nu, davai, ką jau, davai. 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 Palauk, palauk, žiūrėk, kamera nematė, kas pataikė, ne? Nulis, nulis. Būnam, žaidžiam kašiuką iš pačių vienas, pavyzdžiui, dabar su kitais, lošiam jau vakaras, kai matote su temo, bet nieko, tai dar smagiai tiek lošiu, aišku, labai slidu, bet normaliai. Aš duosiu sėdėti, žiūriu, kad live goals, patekti į Aivaro blogus, ne? Gold dėjus, ne? Aivaras yra jėga! Nesunau, kaip jis, ne? Mėgaukitės, vaikai, mėgaukitės. 3 šį salašiau geimų šiandien, 3 laimėjom, visai normaliai. Beveik pataikė, beveik. Oi. Tai va, darysim vėl namo, viskas normaliai. Vaikai background'e šakinėja. Drama! Kaip aš vienai! Aš vlogė būsiu! Jei!
Taimas vadinamas, dabar žiūrime, ko čia geresnio, skanesnio galima pasimti. Buvom, parodėm subą visiems. Klam, žmonės sėdi, sako, kaip geras, man tai užsilpna kažkaip, net nežinau. Aš manyčiau, pačiais pirmais kartais man buvo labai cool. Jam reiktų pamatyti tuos, kurie čempionatuose dalyvauja subus, o ten tai neišbūtų čiūjų. Visai neblagai, šiaip tikrai smagiai pasibuvom, pasižiūrėjom, ką aš kaip sakiau, viskas namai. Dabar atvarėm į maksimą, susitikom giminės, biškį pašnekėjom, dabar žiūrime kažko skanaus, ko čia pasiimti. Manyčiau, reikia pasiimti kokių šokoladukų ar kažkas tokio ir atsigerti kokius tris buteliukus. Lėjau, kad surelį nėra skanių išpirkti visi. Taip ar vyksta muzikas ieškojimui vlogui, taip gina, taip eina ginai per visus, bet kokius likėjus, kuriuos išmeta tau pasiūlymus ir taip klausai jų muzikos ir pasižiūrė, jei patinka muzika, pasiekė juos ir atsisiunti jų dainą. Nes jos va, matote, yra download, todėl viskas yra normaliai su to, legalios, viskas cool, tiesiog taip kiekvieną dieną, taip grinai, sukuria epizodą ir taip eini per visas dainas ir žiūri, kurios geresnės, kurios ne. Tik grįžau, mama žiūri filmą, žiūri, atsisėdau taip su mama, ir taip visą valandą filmą žiūrėjau. Taip užkabino, ta prasme, afigenai. Tai va, a dabar 8 valandas vakaro, marysime editinti šį epizodą, kai jūs editinsime, pabaigsime jį. Nu va, suaditinam, viskas tikrai afigenai, viskas liuks, jokių priekaštų nėra. Man patiko šis epizodas, toks biškį ramesnis, daugiau filmavome ir mažiau karpame. Aišku, buvo tų karpamų vietų, tai yra normalu, bet nieks. Vis tiek toks biškiuka. Įvairinimas, nežinau ar patiko ar nepatiko, bet man asmeniškai tikrai visai nebloga diena buvo. Ačiū jums, kad žiūrėjote, susitiksime draugai rytoj. Su kita epizoda ir su kitais natikiais. Nežinau, ką veiksime rytoj, todėl matysime ir tai bus taigi mano jums ir man. O tai nežinau, gerai, blogai, spręsti jums. Iki draugai. Yeah! Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Ai, jai, jai. Tai va, dar mano diena baigta. 10 valanda, normaliai dar visai. Lietuva žaidžia krepšinį, kiek žinau. Ar jau baigėsi krepšinis, nežinau. Įdomu, laimėjo, nelaimėjo, bet šiemet Lietuvai su krepšinį nelabai. Bet tikrai tas kalbas nesivelsime. Ačiū draugai, mylius visus, susitiksim rytoj. Iki.